Dar visai nesenai savo apžvalgoje jums pasakojome apie Jeep Cherokee, kuris galėtų būti puikus automobilis, jeigu jums reikia 4 varomų ratų sistemos, na ir ekonominės klasės daikto. O jeigu norit puikios 4 varomų ratų sistemos ir premium kokybės, jūsų sprendimas gali būti Discovery. Na, o Land Rover Discovery, kurį išbandom šiandien, yra pagamintas 2017 metais. Po kapotu 2 litrų dizeliukas su 240 arklio galių. Varantys ratai yra visi, nes kitokio sprendimo šitas gamintojas mums ir nesiūlo. Greičių dėžė automatinė, o į aplinką išmetamos CO2 yra lygus 168 gramam kilometrui. Vadinasi, taršos mokestis bus ir ne pats mažiausias. Tai yra 5-oji ir kol kas paskutinė Discovery karta, jos gamyba būtent ir prasidėjo 2017 metais ir tęsiasi iki šiol. Tiesa, 2020-aisiais gamintojai šį modelį truputėlį atnaujino. Visų kartų nevardinsiu, tik tai paminėsiu, kad pirmoji nuo konvejerio nurėdėjo dar 1989 metais, o kartos keičiasi kas maždaug 6-7 metus. Na, variklių pasirinkimas šiame Discovery iš tikrųjų yra gan nemažas. Jeigu skaičiuotume visus variklius, įskaitant faceliftinį modelį, jų yra net 11. Pats silpniausias 2 litrų darbinio turio dizeliukas, tik su 180 arklio galių. Pats galingiausias bus benzinas 5 litrų darbinio tūrio V8 su 525 arklio galių. Bet aišku, toks variklis jau bus montuojamas į pačią galingiausią Discovery SVX versiją. Discovery nėra pats populiariausias pasirinkimas naujų automobilių pirkėjų tarpe, logiškai ir antrinė rinka jų tikrai nėra prisotinta. Bet jeigu ieško tokio automobilio, Autoplius portale šiuo metu yra keletas, todėl jeigu susidomėjot, nuorodai skelbimus rasit video aprašyme. Jeigu pirmos 4 Discovery kartos kardinaliai nepasikeitė, tai ši pasikeitė iš esmės. Kėbulas tapo gerokai aerodinamiškesnis, susiaurėjo žibintai, susiaurėjo grotelės ir atsirado štai tokios naujos žiotis. Pažiūrėjus iš šono, puikiai matosi, kokio dydžio tai yra automobilis. Jo ilgis 4,96 m ir tai yra maždaug tiek pat, kiek ir prabangaus sedano. Aukštis nuo žemės 21,5 cm, štai taip, kaip matote dabar, standartiniais nustatymais, tačiau automobilis turi pneumatinę pakabą, tai jis gali tiek pasikelti, tiek šiek tiek nusileisti. Iš detalių, 20 colių ratlankiai, kurie prie tokių arko atrodo kaip 17, aišku, turim ir arko apsaugas, ir kas man labai patinka, duris, kurios apsaugo jūsų kelnes nuo purvo. Gale turime iš tikrųjų nemažą spoilerį, po kuriuo slepiasi galinis valytuvas. Man tai labai gražiai atrodo, nes nėra nieko čia ir netrukdo bendram automobilio vaizdui, kaip kad įprastose modeliuose. Toliau turim siaurus žibintus ir agresyvę buferio apdailą. Ir dar noriu paminėti faktą, kad labai didelė dalis automobilio dalių yra pagaminta iš perdirbto metalo. Toks automobilis galėtų turėti ir dar vieną funkciją. Mūsų išbandomos savo komplektacijai to neturi, bet kai kurie Discovery prie savo komplektacijos gauna ir štai tokią apyrankę, kuri panaši lygi į mano laikrodžio. Su ja galite prilietus rankinėlę atrakinti arba užrakinti automobilį ir tai yra labai pravartu, jeigu, pavyzdžiui, atvažiuojat maudytis ir neturit kur saugiai palikti savo daiktų. Užrakinat, pasimaudot, atrakinat, o jūsų daiktai visą tą laiką yra saugūs. Tik atsisėdus į vidų, čia viskas kvepia prabanga ir akivaizdžiai čia yra premium klasės automobilis. Visur vyrauja tamsios spalvos, yra keletas šviesių apdailų, taip pat turim gražaus medžio apdailų, tai viskas kaip ir yra tvarkoj, o pagrindinis dalykas, kuris man labai patinka, tai čia yra akivaizdžiai labai daug vietos vairuotojui. Bet aišku, mes turim pasižiūrėti ir į medžiagų kokybę. O, čia labai visur minkšta. Labai minkšta. Ir čia minkšta. Gerai, prie medžiagų kokybės, tai žinokit, praktiškai neturiu kur kabinėtis. Čia situacija kaip visada. O surinkimas? Na, toks truputėlį traškėjimas yra, bet pasakysiu taip, niekas nejuda. Pačios sėdynės labai minkštos, odinės, šildomos, truputį prilaiko iš šonų, gal norėtųsi kiek daugiau prilaikymo, bet aišku, automobilis, na, neskirtas lakstyti posūkiuose, tai tikrai šiandien išslysit. Kas man labai patinka, dar turim ir kiekvienas keleivis po atskirą porankį, galim nusistatyti aukščiau ar žemiau ir alkūnėm tikrai nesiliesim, tai situacija yra tikrai labai gera. Plus, kaip minėjau, čia yra daug vietos ir jos galima pasidaryti dar daugiau, tai akivaizdžiai čia galėtų tilpti tiek labai mažytis žmogelis, tiek labai didelis žmogus. Multimedija. Didelė
ryški, iš tikrųjų greit veikia, elementariai valdoma, visas funkcijas surasti tikrai paprasta. Čia yra Apple CarPlay Android Auto, kurie, na, bent jau šiame modelyje veikia tik tai su laidu. Na, o kad jau kalbam apie multimediją, kaip visada dar pažiūrėkime ir į vaizdą per galinio vaizdo kamerą. Tai šį kartą turiu pripažinti, kad vaizdas iš tikrųjų geras ir ryškus, kamera piešia platų vaizdą, o sukiojant vairą dar papildomai sukiojasi ir linijos, kad žinotumėt, kaip maždaug suksis automobilis. Tačiau jeigu planuojate daug važiuoti bekelę, rekomenduoju ieškoti Discovery su ir priekyje esančia kamera, nes tai labai pravartu važiuojant kažkur tai, na, miške ar kitose nepatogiose vietose, kur nesimato mažos kliūties priekyje. Na, o klimato kontrolė atrodo labai gerai, valdoma įprastai, tik turi vieną paslėptą elementą, kuris man labai patinka. Tai valdymas vyksta mygtukais ir ratukais, tačiau jeigu norite, pavyzdžiui, pasišildyti sėdynę arba atsivėsinti, nereikia eiti į jokius multimedijos meniu. Užtenka įspausti ratuką, jeigu jūs suksit į dešinę, sėdynės šildymas padidės, jeigu jūs suksit į kairę, prasidės sėdynės vėsinimas, jeigu, aišku, jį turėsit savo komplektacijų. Elementaru ir efektyvu. Na, štai čia per vidurį turim pavarų mėtymo svirtį, bet tai nebėra svirtis, tai yra ratukas. Mano galva tai yra geriau, nes sutaupama šiek tiek vietos ir čia nėra nieko, kas kliūtų už rankos. O čia yra 4 varomų ratų ir pneumatinės pakabos valdymas. Vairuotojo rodmenis tai pakankamai prasti, analoginiai spidometras, tachometras. Vidury turim ir borto kompiuterį, kuris yra labai didelis, spalvotas, savyje talpina nemažai informacijos, tik tą informaciją surasti yra pakankamai sudėtinga, tai reikės truputėlį įprasti prie šito viso valdymo. Vairas didelis, šiek tiek storesnis negu įprastai, bet jis man patinka, sukasi labai lengvai, iš tikrųjų tai manevruoti ar parkuoti su automobiliu bus pakankamai paprasta. Na, štai čia yra multifunkcinio valdymo mygtukai. Štai šia valdo autopilotą, štai šia valdo borto kompiuterį. O dabar įrodysiu jums, kad Discovery yra dėtuvių karalius. Tai po vieną dėtuvę turim kiekvienose duryse, tikrai sąžiningo dydžio, litrinis butelis tikrai tilps. Kairiai pusėje, na, čia turim mažytę ir niekam tikusią maždaug tokią gylio dėtuvėlę. Toliau turim vieną dėtuvę štai čia, vieną slaptą dėtuvę štai čia, kur galite pasidėti, na, kažkokius tai dažniau vežiojams daiktus. Tada turim du podelių laikiklius štai čia, vieną dėtuvėlę štai čia. Vieną dėtuvėlę štai čia, tada viską ištraukiam, dar turim vieną labai gilę dėtuvę štai čia, kur dar yra ir USB jungtis, tada turim vieną dėtuvę štai čia, tada turim vieną dėtuvę štai čia, dvi USB jungtis, vieną 12 voltų jungtį, beje, 12 voltų jungtį turim ir štai čia, keliaujant toliau, turim dėtuvę štai čia, turim dėtuvę štai čia su dar vieną 12 voltų jungtim, kurią labai sunku ištraukti. Turim vieną dėtuvę štai čia skirtą akiniams ir netgi turim kabliuką štai čia, kur galima pasikabinti kažkokį tai pirkinių krepšelį. Wow! Na, dabar pažiūrėkime, kokia situacija gale. Tai visų pirma, labai patogu įlipti, nes turim kiekvienoje pusėje porankinėlę, kuri mums padeda. Šalia jos dar turim ir kabliuką, pavyzdžiui, švarkui, dar vieną turim štai čia. Toliau, už kiekvienos sėdynės turim po dvi nelabai kam tikusias kišenėlės, turim dvi USB jungtis, abi šildomo šoninės sėdynės, gaila, kad vidurinė nešildoma, turim langą, kuris atsidaro beveik iki pat apačios, kas man patinka, dar nėra beveik jokio transmisijos tunelio ir atvirai pasakius, manau, kad čia pakankamai patogu būtų sėdėti trysę, nes sėdžiu viduriniai sėdyniai, tiek čia yra tikrai nemažai vietos. Toliau, turim porankį su dviem podelių laikikliais, kurie gaila, kad neužsidaro, bet porankis pakankamai geram aukšti. Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimas taip pat man patinka, nes čia nieko mes nepamesim, jis užsifiksuoja štai taip, įdedam kėdutę, ištraukiam ir viskas užsidaro. Na, o jeigu norėtumėt šitos vietos sąskaitą padidinti vietos bagažiniai, sėdynės dar galima paslinkti ir į priekį ir vežti dar didesnį krovinį. Liuks! Na, o bagažinės talpa ir klausykite dėmiai, 1137 litrai su 5 atlenktom sėdynėm. Lyginant su konkurentais, pavyzdžiui, Audi Q7 770 litrų, Volvo XC90 721 litras. Žodžiu, čia yra absoliutus laimėtojas. Pradžioje gali atrodyti, kad mes čia turim tokį trukdį, bet visgi čia yra ne trukdis, o gyvenimo palengvinimas, nes šitas dalykas atsilenki ir galbūt jis ir atrodo butaforinis, bet jis išlaiko 300 kg. Tai čia patogiai galėsite atsisėsti su savo dama prie upės ir, pavyzdžiui, pagrušnot kavutės. Toliau,
Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, po dėtuvę kiekvienoje pusėje, turim 4 kabliukus pirkinių krepšeliam štai čia ir štai čia. Turim 2 dugną, kuris turi štai tokį kabliuką ir čia užsitvirtina. Čia išties galima susidėti nemažai daiktų. O aišku, sėdynės atsilenkia ir dugnas tampa visiškai lygus. Tuoj parodys, kaip tai pasidaro, tik dar noriu paminėti, kad kai kuriuose komplektacijose štai čia yra mygtukai, kurių pagalba sėdynės ir atsilenkia. Šį kartą turim vos keletą mygtukų, vienas yra štai šito atlenkimui, kitas automobilio nuleidimui arba pakelimui, priklausomai nuo to, ar jums reikia kelt kažkokį krovinį. Dabar atlenksiu sėdynės. Ir dugnas tampa visiškai lygus. Na ir dar svarbu paminėti tokį faktą, kad toks automobilis taip pat galėtų būti ir 7-vietis, jeigu turi tokį poreikį. O dabar jums papasakosiu, ką Inchcape serviso vyrukai pasakoja apie šį automobilį ir jo pagrindines dažniausiai pasitekančias problemas. Būtina periodiškai tikrinti variklio tepalo bei aušinimo skysčio lygį. Net trumpalaikė automobilio eksploatacija su per mažu skysčio kiekiu gali lemti sunkias pasekmes ir labai didelės išlaidas. Taip pat rekomenduojama dažnai atkreipti dėmesį į automobilio stabdžių būklę. Automobilis sunkus ir dažnai naudojamas bekelėje, todėl daug užsilaikiusio purvo gali lemti jų greitą nusidėvėjimą. Planinį aptarnavimą rekomenduojama daryti truputį anksčiau nei nurodo gamintojas. Tačiau automobilis dar pakankamai naujas ir jo pagrindiniai trūkumai dar tik tai atsiskleis bėgant metams. Išvažiavę į kelią pradėkime nuo valdymo, kuris, turiu pripažinti, lyginant su praeita kartą, gerokai pagerėjo. Ir aišku, prie to labiausiai prisideda minus 450 kg nuo svorio ir čia dėkojam aliuminiui, kuris prie to puikiai prisidėjo. Bet aišku, nesupraskit manęs neteisingai, automobilis nėra ypatingai paklusnus ar nėra labai jau gerai valdomas ir posūkiuose tikrai suvirsta, o toks konkurentas kaip pavyzdžiui Audi Q7 vairuojasi gerokai tiksliau. Bet aišku, paprastam eiliniam vartotojui, tai aš manau, viskas bus labai gerai, o ypatingai jeigu daug važiuojat už miesto, dažnai važiuojat į sodybas ir mažai malate mieste, tada toks automobilis kaip tik gali būti labai tinkamas jums. Na, o komforto lygis absoliučiai aukštas, bet tam irgi yra paaiškinimas. Kiekvienas Discovery jau standartiniai savo komplektacijoje gauna pneumatinę pakabą, kurią, kaip minėjau, galima pasikelti, galima nusileisti, bet aišku, būtent dėl jos automobilis yra labai minkštas. Ir galbūt važiuojant nedideliu greičiu, tikrai jausis netobulas lietuviškas asfaltas, dobelė, šuliniai, bet padidinus greitį ir ypatingai išvažiavus į automagistralę, prasidės tiesiog plaukimo, nežinau, sklendimo jausmas, kada asfalto netobulumas tikrai nesijaus ir važiuosit labai komfortiškai. Na, o ko šis automobilis skiriasi nuo pagrindinių savo konkurentų ir kitų SUV tipo automobilių, kad čia, na, nėra tiesiog praaukštintas automobilis. Čia yra tikrasis visureigis ir bekeliai jis yra iš tikrųjų labai labai kietas. Ir aišku, mes čia turim visokių skirtingų važiavimo pasirinkimų, tai yra smėliui, purvui, sniegui, įkalniai, turim netgi palėtintoje, kurį įjungus automobilis iš karto pasikelia į maksimaliai aukštą aukštį, kiek tik tai jam įmanoma, ir gali įveikti įvairiausias kliūtis. O jeigu bekeliai važiuodami susitiksit, pavyzdžiui, upelį, toks automobilis gali būti panardintas net 90 cm. Tai galimybės neberibės, bet labai plačios. Na, o dėl gerokai aerodinamiškesnio kėbulo ir viduje važiuoti gerokai maloniau ir tyliau. Greičių dėžė automatinė, 8 pavarų ir tai yra vienintelė greičių dėžė, kokią galėtumėt gauti, pirkdami 5 kartos Discovery. Pati greičių dėžė man patinka, pavaras įjungia švelniai, nepaisant to, ar įsibėgėjimas greitesnis ar lėtesnis. Ir vienintelis momentas, kur iš tikrųjų galiu prisikabinti kaip ir prie 90% apynaujų automobilių, tai starto momentas, nes staigiai paspaudus akceleratoriaus paminą tikrai bus atsilikimas ir po kurio laiko automobilis sustartuos ir sustartavus viskas bus labai gerai. Na, o sąnaudos VLTP skaičiavimais tokiam automobiliui su vat štai tokiu, kokį mes dabar eksploatuojam 2 litrų darbinio turio dizeliniu varikliu, turėtų būti 7 litrai 100 km. Nežinau, važiuojant nuo kalno, po vėjui, gal jos tokios ir būtų, bet realios tokio automobilio sąnaudos yra nuo 10 iki 12 litrų 100 km, tai imkim vidurkį, įsivaizduokim, kad tai yra 11, bet automobilis didelis, sunkus, sveria daugiau negu 2 tonas ir 100 kg ir nepamirškim, kad visada yra varomas visais ratais. Tai mano galva, kad 11 litrų 100 km yra dar pakankamai neblogos sąnaudos.
Na, o kalbant apie matomumą, tai priekį viskas labai gerai. Iš tikrųjų sėdžiu labai aukštai, tai šiuo metu matau virš priekyje važiuojančių dviejų automobilių. Langai dideli, veidrodžiai dideli, šitas veidrodėlis tikrai kabo aukštai. Vienintelis minusas, kurį galiu įvardinti, tai matomumas per galinį langą ir tam labiausiai trukdo storis statramščiai šonuose ir vidurinis sėdynės atlošas, kurį aš aišku galiu nuleisti, tik dabar negaliu sustoti ir to padaryti. Ir aišku, jeigu automobilis neturėtų galinio vaizdo kameros, tai tikiu, kad pakankamai sudėtinga būtų prisiparkuoti kažkur arti prie sienos ar kažkokią tai stulpą. Na tai ir verta pirkti paskutinės penktos kartos Discovery. Na, automobilis ne tik prabangus, bet ir brangus, tai akivaizdžiai pigesnių alternatyvų rasti tikrai galima. Bet jeigu nenorit važinėti su pigesne alternatyva ir norit būtent premium produkto su puikia 4 varomų ratų sistema, tai čia gali būti puikus sprendimas jums. Jeigu galvojat, kad tai ne jūsų sprendimas, tai spauskit ant nuorodos, kurią matote ekrane ir būsit permesti į vieną iš pagrindinių konkurentų Audi Q7 apžvalgą. O šiaip, bičiuliai, gerų pasirinkimų ir iki kitos savaitės.